suteikti pagalbą žmonėms užpultiems miesto gatvėse, kad galėtų apsiginti patys, kad galėtų užtikrinti viešąją tvarką. Kada mes matome neblaivius paauglius, kada matome kabinėjančius prie pagyvenusių žmonių. Šie jauni vaikinai ir merginos tikrai nepraeis pro šalį, tikrai suteiks pagalbą. Ir, kaip matote, dėka šių pratimų, dėka specialistų, dėka instruktorių, jie yra ruošiami nuosekliai. Kiekvieną kartą taisyklingai atlikti pratimus, nesužalojant žmogaus ir narsą. Ar jūs patikėsite, mėlyjei, kad visi šie vaikinai ir merginos yra jau iššokę su parašiutais iš lėktuvų? Jaunų vaikinų. Taigi matome, kaip jos sugeba apsiginti, kaip sugeba drąsiai reaguoti į kiekvieną tokį iššūkį. Paplojam, paplojam, mėlyjei. Ir dar matysite keletą situacijų, kada iš nugaros mergina bus taip pat bandoma užpulti. Štai matome, veiksmai yra visi labai tikslus. Taigi, kad atlikti šiuos pratimus, kad išmokti visą tai, reikia tikrai įdėti daug nuoseklaus darbo. Šie vaikinai ir merginos praleidžiami yra įgūdžiai. Ir matome vėlgi, merginos prieš vaikinus. Taigi, jokio skirtumo nėra. Kad tai yra mergina, tačiau jeigu įvaldyta yra taisyklinga darbo technika, taisyklinga viešojo saugumo tarnybos vadas, generolas Sergejus Madalovas, šiandieną nori padėkoti jauniesiems lušiukams ir įteikti patiems geriausiems, geriausiai pasižiūrimėjusiems po nedidelę dovanėlę. Taigi kviečiame atsiimti prizo Pasvenskaitę Ingridą. Paplokim garsiau, ši mergina tikrai... Ginasi taip pat ir kojomis. Tai nėra tikra kova, tai yra grinai parodomoji kova. Taip pat smūgiuojam su bokso pirštinėmis, taip pat galima smūgiai galimi ir kojomis, taip pat galimi ir metimai. Dažniausiai tada, kada priešininkas pasiduoda, tai yra ranka užlaužiama, smogimas padaromas arba padaromas kojų užlaužimo. Dabar jūs matote, kaip galima tai panaudoti savigynai prieš keletą. Padėkojom sportininkam. Antroji karta, kuris šis šuniukas jau yra išveistas Lietuvoje, jo tėvai atkeliavę yra iš Olandijos, iš Olandų policijos, o dabar matote situaciją, kada teisės pažeidėjas buvo apieškomas, o pareigūnas nukentėjo. Tačiau šioje situacijoje jis neliko vienas, visuomet jį gina šuo, visuomet jo keturkojis bičiulis pasiruošęs jam padėti. Kaip matote, vos buvo kažkoks pasipriešinimas, veiksmas atliktas prieš beglį, šuo tuoj pat atreagavo ir atbėgo į pagalbą, sučiupo teisės pažeidėją. Matote, šuo akilai seka kiekvieną teisės pažeidėjo judesį. Ir žinoma, niekur teisės pažeidėjas nepajudės, kada jį saugo šis tarnybos draugas, keturkojis bičiulis šuo. Mato pareigūnas, kad šis teisės pažeidėjas yra... Šis šuniukas tarpitai pradeda dažnybą mūsų kolektyve, kadangi jam yra 8 mėnesių. Keliuoju kopą. Viešai saugumą miesto gatvėse. Išlaikyti viešai saugumą kurorto miestuose, tai yra Palangoje šventas atliks šie pareigūnai. Stebėkite, kaip atliekami yra tiksliai, profesionaliai visi veiksmai. Kaip minėjau, šios pareigūnus ruošia profesionalūs instruktoriai. Šie vaikinai kiekvieną dieną treniruojasi sporto salėje, kiekvieną dieną bėga krosą, kiekvieną dieną ruošiasi. Jie yra tikrai gerai pasirengę. Kaip matote, įvaldę trikampės lazdos techniką. Ši trikampė lazda yra atkeliavusi iš rytų. Tai yra tomfa. Tiktais
su šia lazda galima atsiginti nuo teisės pažeidėjo, nuo šaltojo ginklo, bet žinoma, reikia labai gerai išmanyti šios lazdos techniką. Būtent su šiais įrankiais patruliuoja miesto gatvėse mūsų pareigūnai. Kaip matote, visi veiksmai atliekami yra labai tiksliai. Paplokim, gerbėmėjai. Vaikinai, pasirodo jums, kadangi šiandieną pas mus yra šventė. Šiandieną mes švenčiame 90 metų mūsų armijai, mūsų kariuomeniai. Dabar dar keletas veiksmų. Pamatysime, kaip atliekami pratimai su ginklu, nenaudojant juos šūviui, tačiau su ginklu. Visa ta technika yra paruošta specialiai tam, kad pareigūnai būtų pasirengę psichologiškai, kad nebijotų užpuolėjų, kad galėtų padėti žmonėms, bejėgiams žmonėms, kuriems ta pagalba yra būtina. Dabar matome vėlgi specialiai veiksmai atliekami su ginklu. Su ginklu. Ginklas pareigūno rankose ne tik tais priemonė šovimui, tačiau matote, šie veiksmai yra atliekami labai tiksliai, labai ir užtikrant, nesužalojant žmogaus, užtikrant viešąjį saugumą, užtikrant tvarką, galima panaudoti netgi ir ginklą. Taigi, paplojam, gerbėmėjai, tikrai pareigūnai taisyklingai atlieka visus veiksmus. Dabar dar matysite keletą situacijų, kaip tiksliai yra atliekami visi veiksmai. Pažiūrėkite, visa technika yra labai tiksli. Matote, kaip šauniai viskas yra atliekama. Paplokim, gerbėmėjai, šiandieną ne pačios idealiausios sąlygos pasirodymui, tačiau vaikinai stengiasi jums pademonstruoti, kada matysime panaudojimą būtent specialiosios priemonės tonfos. Taigi, kaip minėjau, tik tais gerai įvaldžius šią techniką galime panaudoti šią trikampę lazdą, kuri yra skirta apsigynimui, nesužalojimui žmogaus, o būtent apsigynimui.